Čempioniškas komentaras. Nežinau, tiesiog norėčiau padėkoti turbūt visų pirmas ir galim, nes tikrai, jeigu ne 50%, tai 40% padarė jie, mums liko tik tai dabaigti. Ar tikėjasi iš tų serbų, kad vis dėlto susiklostys taip rungtynės, kad teks šiek tiek paplušėti? O tikėjomės, tikrai tikėjomės, nes Serbija yra gera komanda, tikėjomės tikrai tokios kovos, bet buvom pasiruošę ją ir išsprendėm galų gale ketvirtam kėlinyje visus klaustukus, kurie kilo žaidimo eigoje. O tau pačiam buvo klaustukas, kas taps naudingiausiu turnyro žaidėju? Aš nelabai žiūrėjau į tą naudingiausią, nes man svarbiausia buvo, kad komanda, aš galėjau neįmesti taškų, nei vieno kamuolio neatkovoti, bet jeigu būtų laimėjus komanda, toks pat jausmas, tokios pat emocijos. O kaip pačiam atrodo, ar be tavo taškų būtų laimėjus tą komandą? Aš manau būtų. Bet šiandien surinkai daugiausiai, bent net trečdalį, daugiau nei trečdalį taškų visų bendrai, ar ne? Pasisekė. Ne, prieš porą savaičių pačiam buvo didžiulis įvykis NBA, Naujoko birža. Kada labiau jaudiniesi, ar prieš NBA biržą, ar šiandien prieš finalą? Gal prieš biržą. O kodėl visgi? Aš pripratęs žaisti krepšinį, tai man... Aš tiesiog laukiu tos kovos, kada aš galėsiu žaisti, eit žaisti krepšinį. Ir galbūt šiek tiek yra jauduliuko, bet tas noras žaisti krepšinį užveža tą jauduliuką. Tai finalas, ne finalas, skirtumo nėra, ne pačiam dideliu? Nu, aišku, finalas yra finalinės varžybos, bet prieš kiekvienas varžybas tu vienodai jaudinės, tu vienodai, pas mane, pavyzdžiui, vienodos emocijos ir prieš kiekvienas varžybas aš tiek užsivedu, tiek stengiuosi. Jonai, bet ir kalbėjai apie tai, kad kokia ypatinga šita komanda, bet ir pats joje elgiesi kitaip turbūt negu, sakykime, klube ar su suaugusiu žaidėjas, ar tiesiog jautiesi čia kaip savas, kaip namie? Jo, aš čia jaučiuosi savas, čia visi mano draugai. Aš nežinau net ką pasakyti, keistas klausimas. Aš jau pasakiau, kad tai yra mano draugai, ne komanda, galima sakyti, bet mano geri draugai. Jonai, kaip švęsit pergalę? Spraitą gersit? Ir kiek laimė? McDonald's. Tradiciškai. Yra čia, girdėjau, centre McDonald's. Alkani? Jo. Ištroškė. Jonai, dabar atostogos bus, ar ne? Ar toliau sportuosi, lauksi vyrų rinktinės? Savaitę atostogų turėsiu ir turbūt po savaitės prisijungsiu prie vyrų. Ar Jonai nenuvylė truputį tai, kad serbai, taip grubiai pradėjo žaisti pralaiminėdami? Ar nesportinių buvo? Tai būt gal jie tik savo problemų prisidarė ir viskas. Mums tai tik tai nauda, nes jie prarado koncentraciją ir pradėjo kvailas baudas daryti. O kaip to, Jonai, pati čempionato organizacija buvo? Neturiu priešų. Viskas gerai, mes laimėjom, viskas gerai.